Nieku nemorėjom. Perrengim Flavijų, nuėjom į Azdą, pripirkom pilną maišą visokių čiupačiupsų, visokių tapkyčių, spaidermenų, visokių batukų. Ir traukiam vėl namo link, kaip visada. Rektor! Kaip gražiai Azda atrodo. Visų vaizdą nesuprantu. Gerai? Ne? Not? Not? Geriausia. A, jūs nesišypsat? A, sorry, aš galvoju, saulė išlėdė. Ir kam čia to reikia? Palikę pirkinius namie, vėl išėjome pasivaikščioti su triratuku ir vėl visus raginome šypsotis. Varpai išlindė skambo, nesusisiko, kaip per langą išlindė. Kaip varnienai. Žuvį kepam kaip varnienai. Kaip varnienai iš inkilo. Na, ruošiamės pavalgyt gerai ir tada važiuot bolį treningo nupirkt tokio. O paskui varysim su dviračiais. Kažkur, kur nesakysim. Sakykim, tavai pasigirkim šanksą. O Brodvėjų. Į Brodvėjų. Vakar vakare buvom Brodvėjų vaikščiojom. Kokiai vaikščiojom? Faimė. Faimė. Radau raktus. Jo, ant šaknų buvo. Ant šaknų buvo. Nu va, nu va. Reikia pakabinti. Jeigu aš čia nenulipsiu, tai reiškia, aš jau... Taip ir. O čia jau Mavirno apylinkės. Atvažiavome ir netikėtai radome improvizuotą, tiksliau pavaizduotą kažkokio tai klavišinio instrumento imitaciją.
kažkam tai atsiminti. Labai išpuošta. Kažkokio tai žmogus, ko gero, priminimai. Malvernos pasuose. Karaliai ir karalienės. Sesi žiūri zuikis. Zuikis. O, jau jautis kažkoks. Ar šipsokitės? Čiais. Va taip. Jo, ant šaknų buvo. Nu va. Reikia pakabinti.